Какой файный. Но... Рика, посетренироваться прежде, Юра. Все-таки пусть отвечу. Это скрывание. Мама, как импульсы. Не рейки импульса, дарю, как вот читал. Чи не спорится, что ты? Импульса. Koks greitas. Generatorių reik prikabinti. Kaip įdomu. Greičiau atrodo. Reikia generatorių uždėti, elektrą gamintų miestui. Kiek čia visokiausių yra treniruoklių. Jūs taip greitai einate. Greitai einate labai. Ir kaip sekas Gediminai? Žiūrėk, plūkiu, va. Patiem reikia plūkti. Reikia atkabinti tą grandinę. Nu, mink, netai gerai. Čia tiesa neturi. Labai gerai. Ir ką dabar jūs čia darysite? Kai grįžti, aš nuliksiu, dabar aš pakabosiu. Pakabosiu. Tai aš tos vietos tave pakabino, reikia iškausti. Laisvai. Taip, gerai. Palauk, tavo aukštės įsivažiavus. Tai aš ir jūsų aukštės. Dobrai. Varam. Galėtų tokį padaryti? No. Patys saugotis. Ne tik tą galėtų padaryti.